rungtynėse. Matysime, ar pasikartos tas pats rungtynių scenarijus. Ir čia išmetamas ginčio kamuolys. Loftonas atakuoja visiškai laisvas. Nežinomai, tai malonus įvykis, kaip pavyzdys, kad uteniškai gali sugrįžti į šią seriją. O čia Mindaugas Kečinas. Jo galingas dėjimas iš viršaus, prieš tai Neptūnui perimus kamuolį. Taigi 2009 metais. Per pirmąsias dvejas serijos rungtynės rinko po 66 taškus. Čia Ovidijus ir rungtynėse Utenoje. O čia Aronas Bersas į aikštę. Arnas Butkevičius visiškai laisvas, bando prisitaikyti ir pataiko ant. Juvingas, 3 taškai. Finšot. Butkevičius ieško Džerajaus Granto. Prieš Džerajų Grantą vėl sėkmingai gynyboje rungtyniauja Vaidas Šepukaitis. Du kartus puždamas jo metimą. Dabar ir trečias blokas. Ajajaj. Belgradas ir vienas Zvezda. Girdžiūnas, kaip puikiai įmeta kamuolį į baudos aikštelę iki rezultatų. Kad ir kokie būtų argumentai, dabar puola Juventus ir Valdas Vasilius greitoje atakoje pelno. Po užtvaro Zakas atsikerta nuo Juvinko, o čia kamuolį gavęs. Čepukaitis. Na, prieš Džerajų Grantą Juvingas. Iškiša meistriškai kamuolį Grantui, kamuolį suvaikšto iki Girdžiūno, iš toli. Koks puikus Vaido Čepukaičio perdavimas. Pagalba turės Diksui ateiti ir Čepukaitis. Jo nebuvo prie Džerajaus Granto ir jau sužaista. Juventus komandoje vėl pavyksta priartėti iki 6 taškų atstumo. Džemaras Diksas, jo, labai aštrus. Taip, peilis. Čepukaitis gauna kamuolį, 2 taškai ir pražanga. Laurinas Beliaunas iki atakos pabaigos. Mindaugas Girdžiūnas drąsiai iš toli, 3 taškai. Loftonas, 3 taškai, 6 dar jo užpakalį. Trečiame ketvirtyje Juventus priartėjo ir vos tuos atsigavimo požymių. Grantas dėjimas, viena ranka per Ovidijų gali, kai iš viršaus matytumėt jūs Arvydą Šikšnių. Jo veido išraiška į geriausio sezono rezultato pasiekimo puolime ir taip būtų išvirtęs tos mano šiam krepšininkui. Čepukaitis. Su jų Utenos Juventus komandos žaidime paprasčiausiai nėra. Dovis Bičkauskis lieka vienas prieš tris krepšininkus. Pirmajame serijos mače prieš Klaipėdos Neptūną jis buvo pataikęs savo pirmąjį karjeroje metimą. Baigėsi šios rungtynės, jas laimi 87-69 rezultatų Klaipėdos Neptūno ekipa, kuri švenčia trečiąją pergalę serijoje ir tiesioginių būdų pirmoji patenka į TTT-Test 0 Lietuvos krepšinio lygos pusfinalio.